Kauno hospiso namai šiandien kviečia Jūs į susitikimą, į pranešimą, kurį skaitys Kauno hospiso namų psichologė Gintė Stankevičienė. Tai ir kviečiu. Ačiū. Valanda. Oi, čia dabar taip, gal čia pabūsiu. Tai labai smagu matyti, kad visi esame hospiso bendruomenė čia, susirinkus. Ir apskritai smagu labai kalbėti sveikatos dienose apie hospisą, pristatinėti šitą įstaigą, kuri teikia paliatyvią pagalbą pacientams jų namuose. Tai turbūt galime ir pradėti. Gerai. Pagrindinė tema, apie ką aš kalbėsiu šiandien, tai visų pirma apie tai, kokia mes esame organizacija, kaip dirbame, kokią turime komandą ir koks yra mūsų apskritai tikslas, kokia misija kaip organizacijos, kuri padeda paliatyviems pacientams jų namuose. Šiuo metu neturime stacionaro, todėl keliaujame pas pacientus į vietą, kuri jiems yra artima, kuriems yra pažįstama ir kur kiekvienas turbūt jaučiamės patys pažeidžiamiausi, tai yra namai. Todėl mūsų darbas yra be galo subtilus, jautrus ir prasmingas. Gerai. Dažnai žmonės išgirdę žodį hospisas asocijuoja su mirtimi. Ir žinoma, tai yra nebereikalo, nes mes teikiame pagalbą žmonėm, kurie serga nepagydoma liga, kuri yra mirtina ir dažniausiai aktyviai nebegydoma. Tačiau, kaip mūsų direktorė Kristina Krasko pasakė, mirtis yra faktas. O kol to fakto nėra, vyksta gyvenimas. Ir mūsų kaip organizacijos tikslas yra orientuotis ne į mirtį, o į orų žmogaus gyvenimą iki paskutinės jo akimirkos. Tai trumpai pristatysiu save, kas aš tokia esu ir kodėl man svarbu kalbėti apie hospisą. Tai aš esu sveikatos psichologė ir Kauno hospiso namuose dirbu jau beveik 2 metai. Tai kiekvieną dieną susiduriu su pacientais ir su jų artimaisiais, matau, su kuo susiduria jie, ką išgyvena ir kokius sunkumus patiria. Lygiai taip pat esu susidūrusi su nepagydoma liga savo artimoje aplinkoje, apie tai irgi pasidalinsiu. Ir turbūt dėl to jaučiu didžiausią prasmę padėti žmonėm, nes mano šeima gavo be galo didžiulę pagalbą iš hospiso, kai mums jos reikėjo. Ir tada supratau, kad aš privalau padėti žmonėm, nes mes gavome pagalbą. Ir tai buvo be galo jautru, bet apie tai pakalbėsiu šiek tiek vėliau. Ir galiausiai aš esu Last Aid instruktorė, nepraktikuoju instruktorės karjeros, bet tai reiškia, kad aš praėjau kursą, kurio metu mes mokėmės, kaip būti šalia mirštančio žmogaus, ką kalbėti, kaip nekalbėti, kaip būti šalia, kas yra svarbu ir kaip palaikyti ne tik patį žmogų, kuris sunkiai serga, bet kaip palaikyti ir jo aplinką, kaip būti jo aplinkoje. Ir šiek tiek tomis žiniomis šiandien pasidalinsiu ir ką norėčiau, kad išsineštumėt iš šito pranešimo. Tai visų pirma žinutė, kas yra hospisas, kaip mes veikiam,
kokie mes bendruomenė esam ir kas mums yra svarbu. Taip pat šiek tiek papasakosiu iš psichologinės pusės, su kuo susiduria šeima, kai artimoje aplinkoje ar ne, kažkuris tai artimas žmogus arba pats žmogus susiduria su žinia, kad sergate nepagydoma liga. Ir kaip būti šalia, pasidalinsiu tokiais patarimais, kaip būti šalia žmonių, kurie serga ir kaip būti šalia žmonių, kurie slaugo sergantį. Tai va, tikiuosi bus įdomu. Jeigu turėsit kažkokių klausimų, tiesiog kils, tai kelkit ranką, padiskutuosim, mūsų čia nedaug yra, tai tikrai drąsiai, aš šiek tiek jaudinuosi, turbūt tai matosi, bet eigoje manau, kad atspauduosiu. Tai va, tai pradžiai toksai žaidimas, tiesa ar melas. Parodysiu 3 faktus apie hospisą ir noriu tiesiog, kad sureaguotumėt, kaip jums atrodo, ar tai yra tiesa, ar tai yra melas. Tiesa ar melas, kad hospisas yra įstaiga, kurioje pagalba teikiama tik senyvo amžiaus žmonėm? Taip, tai yra melas. Tikrai, tai yra melas, nes mūsų paciento amžiaus vidurkis, bijau pameluoti, bet siekia apie 55 metus. Matau, kad linksi galvą mūsų direktorė, tai vadinasi, teisingai pasakiau skaičių. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad pas mus yra pacientų nuo 2 metų amžiaus ar jaunesnių iki 92 ir vidutinio amžiaus žmonių. Ir čia turbūt svarbiausia yra suprasti tai, kad liga nesirenka pagal amžių. Liga renkasi, nieks nežino pagal ką iš tiesų. Ir aš dabar supratau, kad aš kalbu be mikrofonų, jūs mane gerai girdit? A ne? Jeigu su mikrofonu kalbėčiau? Geriau? Geriau, nereikės rėkti. Gerai. Ir tada galime keliauti prie kito fakto. Tai tiesa ar melas, kad paliatyvi pagalba teikiama tik pacientui. Melas. Taip. Melas, visiškas melas, nes mes teikiame pagalbą ir pacientams, ir jų artimiesiems, kurie, kaip statistika rodo, prie paciento praleidžia 95% laiko, o medicininė komanda tik 5% laiko. Todėl mums yra be galo svarbu užtikrinti pagalbą artimiesiems, kad jie sugebėtų pasirūpinti pacientu. Lygiai taip pat mums be galo svarbu yra rūpintis ir pacientu. Todėl mes, kaip hospisas, kurie teikia paliatyvią pagalbą pacientų namuose, rūpinamės visa šeimos sistema ir stengiamės atliepti poreikį tokį, koks jis yra. Ir paskutinis būtų tiesa ir melas, kad paliatyvi pagalba teikiama tik onkologiniams pacientams. Melas. Taip, tai yra melas. Iš tiesų, diagnozių gali būti įvairiausių, tai gali būti neurologinės diagnozės, smegenų pažeidimai, tai gali būti autoimuninės ligos, onkologinės lygiai taip pat. Tai tikrai gali būti įvairių ligų. Tai taip, apibendrinant tą įžangą apie hospisą, tai hospisas pirmiausia yra organizacija, kuri teikia nemokamas paliatyvias paslaugas pacientų namuose, Kaune ir Kauno rajone. Ir hospiso tikslas yra užtikrinti orų, kokybišką gyvenimą pacientams iki pat paskutinės akimirkos. Kokias paslaugas mes teikiam? Tai paslaugos yra plačios, medicininės, socialinės, psichologinės,
dvasinės ir net juridinės paslaugos. Ir paslaugų poreikį įsivertiname pagal kiekvieną situaciją individualiai. Kartais žmonėms reikia tik slaugytojų padėjėjų paslaugų, pavyzdžiui, nusiprausti, pagalbos pavalgyti, ar ne? Kartais prireikia dažnesnio slaugytojų įsitraukimo, gydytojų įsitraukimo, vaistų kontroliai, galbūt lašelinių lašinimui. Dažnai prireikia socialinių paslaugų, nes žmonės dažnai nežino, kas jiems priklauso, kokias išmokas gali gauti. Dažnai socialinėje srityje reikia tiek daug biurokratijos ir žinoti, kur kreiptis, ką pildyti, kaip užpildyti. Todėl socialinės paslaugos yra irgi labai svarbios pas mus, nes padedam žmonėm rasti išeitį, galbūt užtikrinti, kad gautų socialinę pagalbą į namus, šalia mūsų pagalbos, ar ne, ir tiesiog gauti tai, kas priklauso. Psichologinė pagalba yra teikiama ir pacientams, ir jų artimiesiems. Vėlgi vertinamas yra poreikis, nes kartais pacientam tai nėra reikalinga, bet artimieji išgyvena be galo daug ir jie nori pabendrauti, pasikalbėti, išsikalbėti, rasti būdą, kaip išbūti. Todėl tos psichologinės paslaugos yra teikiamos pagal poreikį. Arba pacientam, arba artimiesiems, arba visiems. Dvasinės paslaugos lygiai taip pat būna žmonės nori, kad juos aplankytų kunigas. Pavyzdžiui, ar ne? Gali ateiti dvasinė asistentė, kartu su žmonėm pasimelsti, pabendrauti. Ir tai yra vėlgi atsižvelgiama į tai, ko nori pacientai. Mes visada informuojame, kad yra įvairios paslaugos ir leidžiame tiesiog žmonėm pasigalvoti, ko reikia, koks poreikis yra. Ne visada iš karto galbūt tas poreikis atsiranda, kartais atsiranda vėliau. Ir galiausiai mes teikiame ir juridinės paslaugas. Tai reiškia, kad padedame, jeigu yra poreikis teisiniuose procesuose, konsultuojame, einame kartu šalia kojon, vėlgi užtikrinant teisės, kad žmonės galėtų gauti tai, kas jiems priklauso, lygiai taip pat kaip ir socialiniai srityje turbūt. Tai mūsų komanda sudaro darbuotojų komandą, administraciją ir savanorių tarnybą. Šiek tiek norėčiau daugiau pakalbėti apie savanorių tarnybą, nes savanorių tarnyba yra be galo svarbi Kauno hospiso namų dalis. Savanorių tarnybą sudaro savanorių koordinatorė, savanorių psichologė, transporto koordinatorius ir daugiau negu 190 savanorių įvairiausių sričių specialistų, žmonių, kurie įvairaus amžiaus yra, įvairių gebėjimų, įvairių galimybių, galintis suteikti įvairias paslaugas, apie kurias šiek tiek vėliau papasakosiu. Ir kad būtų šiek tiek lengviau suprasti, paėmiau tokį statistinį skaičių. Tiesiog, kad suprasti, kokia svarbi yra savanorių dalis mūsų organizacijai, tai netgi 25% vizitų, kurie buvo įvykę 25 metais, buvo atlikti savanorių. 25% tai yra be galo didelė dalis, žinant, kad savanoriai daro ne tik tai kontaktinį darbą, tai reiškia, kad ne tik tai vizituoja pacientus, yra be galo daug nematomo darbo, kuris mūsų organizacijai yra be galo svarbus. Tai čia yra surašyta visi, ne visi netgi turbūt, bet didelė dalis įvairių veiklų, ką atlieka savanoriai, ir aš paryškinau būtent tas veiklas, kurios yra be kontaktės. Tai vadinasi, nevyksta vizitas. Tai mes galim matyti, kad tai yra įvairūs organizaciniai klausimai, norų ir svajonių pildymai pacientams, organizavimas išvykų, organizavimas pacientų gimtadienių, fotografavimas bei filmavimas renginių.
tiesiog pagalba personalui, ar ne? Taip pat kūrimas lankstinukų, organizavimas konferencijų, kapų priežiūra, jeigu yra reikalinga. Žodžiu, N dalykų, kurie vyksta užkulisiuose. Ir aš taip net drįsčiau sakyti, kad mūsų veikla yra paremta 50/50. 50% darbuotojų atsakomybė, ar ne? 50% savanorių. Todėl mums savanoriai yra be galo gyvybiškai svarbus. Tiesiog. Ir čia galima matyti momentus iš savanorystės, kuri yra įvairiausia. Čia, pavyzdžiui, matome savanorę, kuri atvyksta pas pacientą į namus gimtadienio proga ir jis sveikina su gimtadieniu. Dažnai žmonės, kurie ilgai serga, ilgai tenka gulėti patale, nebesijaučia verti švęsti. Ir štai šita savanorė sukuria tokią galimybę pabūti koncerte, gyvam koncerte. Hospise iš viso gimtadieniai yra labai svarbus ir mes sveikiname kiekvieną pacientą. Tai vienas iš būdų yra būtent pakoncertuoti paciento namuose. Štai čia matome visai kitokią savanorystę. Šviestuvo tvarkymą, ar ne, kuris yra labai reikalingas būtent tam pacientui, kad namuose šviestų šviesa. Atrodo, tai labai tokie paprasti momentai, bet jie yra be galo svarbus. Nes pacientas, pavyzdžiui, kasdienybėje susiduria su to, kad negali įsijungti galbūt šviesos, ar ne? Čia, pavyzdžiui, matome, kaip 6 savanoriai berods neša pacientę vežimėlyje. Ir kadangi pacientė pati negali eiti, ar ne, jinai yra išnešama į lauką ir turbūt parnešama atgal ir tam reikia 6 žmonių. Ir jie čia atvyko ir tiesiog padėjo pajusti pacientai, kad dar gali būti lauke. Ir čia daromas manikiūras. Žodžiu, šitą skaidrę norėjau parodyti, kad savanorystė gali būti įvairiausia ir mes stengiamės tiesiog atliepti poreikį tokį, kokį turi pacientas ir jo šeima. Ir jeigu norėtumėt prisidėti prie savanorystės Kauno hospiso namuose, labai kviečiame susisiekti. O jeigu aktualu yra gauti paslaugas iš Kauno hospiso namų, čia yra 3 žingsniai, ką reikėtų padaryti, tai gauti išrašą siuntimą iš šeimos gydytojo forma 027, patvirtinimą, kad reikalinga paliatyvi pagalba ir galiausiai paprasčiausias, bet to pačiu ir pats sunkiausias žingsnis, tai yra paskambinti mums ir paprašyti pagalbos. Tai va, baigėsi tokia oficiali dalis. Apie hospisą turbūt kaip jis veikia galėčiau pasakot, kokia yra struktūra, kiek yra darbuotojų, kiek yra savanorių, kaip mes veikiam, kaip mes bendradarbiaujam, kokią komandą esam, koks čia visas mechanizmas užkurtas, bet iš tikrųjų man hospisas yra daugiau negu darbovietė. Čia matot mano mamą. Jinai buvo hospiso pacientė ir mano mama iki mirties sirgo 10 metų. Jai buvo diagnozuotas Parkinsonas ir mano nuostabai šita liga labai suveikė taip, kaip niekas iš mūsų nesitikėjo. Ir paskutinius 4 metus mano mama praleido šitoj lovoj ir mano mama prižiūrėjo nuostabiai, prižiūrėjo mano tėtis, jisai be galo daug meilės sudėjo, daug širdies, daug jėgų, daug energijos. Bet kai tai darai 10 metų, tai darosi vis sunkiau ir sunkiau ir sunkiau.
Ir mūsų šeimoje iš tikrųjų mamos sveikatai vis blogėjant, vis daugiau atsirado įtampos, vis daugiau baimės, vis daugiau nežinomybės, vis daugiau klausimų, į kuriuos niekas neatsako. Ir tada į mūsų namus įžengė hospisas. Labai sunku pasakyti, ką reiškia, kai ateina į namus žmonės, kurie nori tau padėti, kuriem rūpi, kurie ateina ir sako, duok savo sunkumo, įtampos, skausmo, pasidalink su manim, aš jo šiek tiek galiu paimti, šiek tiek tavo atsakomybių. Ir viena man labiausiai turbūt įstrigusių situacijų, tai mano mama labai mėgo skaityti knygas. Kiek aš ją atsimenu, tiek pas ją romanų pilnos lentynos, žodžiu, ir daug skaitimo. Na ir tos 4 metus, kol jinai gulėjo šitoj lovoj, jinai negalėjo judėti. Realiai, tik rankas judino, ar ne ir galvą šiek tiek. Ir jinai manęs paprašė, aš neatsimenu, kaip tai įvyko, bet sako, paskaityk man knygą. Na ir pirmą kartą aš ją skaičiau su tokiu dideliu džiaugsmu, nes mes čia kažkokį tai turim kartu momentą, kur galim praleisti laiką ir tai bus naudinga. Bet aš knygų skaityti nemėgstu. Ir pirmas kartas buvo labai įdomus, labai fainai, mums abiem patiko, jinai užmigo, bet vis tiek antrą kartą pratęsim, 3 kartą ir jau 4 kartą aš nebenoriu skaityti tas knygos, bet aš žinau, kad jinai labai nori. Ir tada aš skaitau per nenoriu. O kai darai dalykus per nenoriu ir jos kartoji, galiausiai atsiranda piktis, kad tu darai tai, ko tu nenori daryti. Bet tada atsirado hospise savanorė, kuri su malonumu mano mamai skaitė knygas. Jinai lankydavo mano mamą kas 2 savaitės, neįsivaizduoju, bet jinai skaitydavo mano mamai knygas. Ir man taip gera buvo žinoti, kad mano mama gauna tai, ko jinai trokšta ir kad man nereikia to daryti per prievartą. Tai yra labai maža smulkmena, tai yra labai maža dalelė visos kasdienybės, kur hospisas prisidėjo, bet man tai buvo labai svarbi, nes aš žinau, kad mano mamai tai yra labai svarbu. Tai va. Ir tai, ką išgyveno mano šeima, aš tikrai kasdienybėje matau dažnai. Ir tai, su kuo susiduria šeimos, kai kažkuriam tai šeimos nariui diagnozuojama yra nepagydoma liga. Ir aš noriu šiek tiek pravesti per tokį, kadangi esu psichologė, tai jaučiau pareigą šiek tiek per tą psichologinę prizmę pravesti ir daugiau duoti informacijos, kad mes geriau suprastume iš tikrųjų, ką išgyvena šeimos, kur tenka slaugyti, ką išgyvena žmonės, kuriem tenka būti ligoje. Nes man atrodo, kad yra labai svarbu ir tai dažnai labai gąsdina ir žmonės dažnai nusisuka nuo tokių situacijų, nes tiesiog nežino, kaip būti, nežino, ką sakyti, bet man atrodo, kad supratimas gali padėti išdrįsti būti šalia, kai to labiausiai reikia. Tai pirmiausia, kai gaunama yra diagnozė, nepagydomos ligos diagnozė, šoką patiria tiek pats pacientas, tiek artimieji. Ir šokas eina kartu su tokiu neigimu, ar ne, negalėjimu pripažinti, kad tai yra liga, kurią aš sergu, ar ne, arba kuri yra manyje. Tai tas neigimas gali pasireikšti įvairiai. Tai gali pasireikšti tiesiog per norą keliauti pas kitus gydytojus ir gauti 2, 3, 4 nuomonę apie tai, kas man yra. Ne, tai gali pasireikšti per tiesiog nekalbėjimą, ignoravimą, nesakymą niekam apie tai, kad tau yra diagnozė. Ir labai svarbu suprasti, kad neigimas, čia netikėjimas, prašau, ar ne, gali toks būti dvigubas.
Pirmiausia, tai yra neigimas diagnozės ir kita pusė neigimo yra prognozė. Tai kaip ir čia parašyta, ar ne? Aš netikiu, kad turiu ligą ir aš netikiu, kad tai yra mirtina liga, kad aš nuo jos galiu mirti. Ir tyrimai rodo, kad tą pirmą neigimą, tą diagnozės yra priimti lengviau, nei priimti prognozę, kad aš mirsiu. Ir tai mes matome iš tikrųjų kasdienybėje, kai pacientai, kurie gauna paliatyvią pagalbą, tai vadinasi, jų liga jau nebėra gydoma ar ne, jie vis dar kovoja su tą diagnozę. Jeigu aš kovoju su diagnoze, aš vadinasi diagnozę priimu, bet nepriimu tai, kokia yra prognozė šitos diagnozės. Ir kartais stebėti tą kovą yra be galo sudėtinga, nes labai svarbu yra priimti, priėmimas atneša daugiau ramybės ir gebėjimo pabūti čia ir dabar, bet jeigu aš nuolat kovoju, aš tikiu, kad aš atsistosiu, pavyzdžiui, tai kelia labai daug įtampos ir pačiam pacientui ir artimiesiems. Dažnai artimieji pyksta ant paciento, tu nedarai to, tu kažkaip nepakankamai kažko darai, tu nesistengi dėl savęs ar ne. Ir čia irgi yra tokia tam tikra neigimo forma, nes artimiesiems yra sunku matyti, kaip po truputį silpsta jų mylimas žmogus. Ir neigimas yra labai normali reakcija. Visi mes ją išgyvenom ir tai yra mūsų psichikos būdas tiesiog apsisaugoti nuo, tiesiog lengviau išgyventi, išbūti, ar ne? Tai su neigimu yra viskas okei, bet jeigu jis labai ilgai užsitęsia, tai gali būti kaip ir žalinga. Tada kita emocinė reakcija, kai išgirdus diagnozę yra gedėjimas. Ir čia labai svarbu suprasti, kad tuo pačiu metu gali gedėti ir pacientas. Pacientas gedi tokio savęs, koks buvo anksčiau. Tai pavyzdžiui, jisai turėjo energijos, jis visur dalyvavo, jis visur ėjo, jis su visais kalbėjo, bendravo, piešė, nesvarbu šoko. Ir staiga diagnozė atima liga, ar ne? Atima energiją, atima motyvaciją, gebėjimą pasirūpinti savim. Ar ne? Gali tai vykti labai staigiai, gali tai po truputį keistis tą kasdienybę, bet pacientas visada galvoja, gedi tos savo versijos, kuri buvo prieš tai. Ir dažnai girdžiu, kad aš būdavau tokia energinga, aš taip visur vaikščiodavau, aš tiek visko norėdavau, dabar aš nieko negaliu. Ar ne? Ir tai yra, tokie žodžiai rodo, kad šiuo metu šitas pacientas gedi savęs praeitį. Ir lygiai taip pat gedėjimą patiria artimieji. Artimieji gedi savo mylimo žmogaus tokio, koks jis buvo iki ligos, nes dabar galbūt su juo nebegali taip leisti laiko, kaip leido iki šiol, bet turi rūpintis juo, ar ne, prisimti jo atsakomybės kažkokias, santykis pasikeitė. Ir tai yra skaudu stebėti, kai tavo artimasis kinta dėl ligos. Ne? Kai silpsta, keičiasi energija, keičiasi mintis netgi kartais, ar ne? Ir labai svarbus momentas ir turbūt labiausiai sekinantis momentas emociškai šeimai, kuris susiduria su liga, tai yra kiekvienas pablogėjimas grąžina vėl gedėjimą iš naujo. Nes galbūt mes jau stabilizavomės, ar ne? Galbūt jau, radom būdą, kaip gyventi iš toj kasdienybei ir staiga pablogėjimas. Ir tas pablogėjimas gali būti įvairus. Gali, pavyzdžiui, galbūt pacientas nueidavo iki tualeto pats, ar ne? Dabar nebegali. Staiga paėmė ir nebegali. Kaip šeimai prie to prisitaikyti? Vėl viskas vyksta iš naujo, vyksta adaptacija, vyksta gedėjimas. Ir, tų emocijų yra be galo daug, visada jos tiesiog sukasi kaip toks kaip karuselė, norėjau pasakyti,
kažkokį tokį žodį, bet gavos toks, kas gavos. Ir dar svarbu suprasti tai, kad tuo pačiu metu artimasis ir pacientas gali būti visiškai skirtingose gedėjimo etapuose. Gedėjimo etapai kokie yra? Tai pirmiausia, neigimas, kuris yra pirmoji reakcija į ligą. Neigimas, pyktis, depresija, derybos ir susitaikymas. Tai yra 5 stadijos. Ir pavyzdžiui, vienu metu pacientas gali būti pykčio stadijai, kuris pyksta ant savo artimo. Tu man čia gal ne tai padavėjai, ne tą padarėjai ar ne. Pyksta ant Dievo, pyksta ant gydytojų, tiesiog pyksta. Nes jisai gedi savęs tokio, koks buvo, jisai pyksta. Tuo pačiu artimasis yra savo gedėjimo etape, kuris jisai liūdi. Jam depresija, jis liūdi, jis neturi energijos, neturi motyvacijos, negali tiek dėti pastangų į priežiūrą. Ir mes tada atsirandam tokiam įtampos dėliai, įtampoje šeimoje. Tai va. Ir tokiais momentais gali būti baisu tikrai būti šalia šeimos, kuris su tuo susiduria. Tikrai ten daug gali būti įtampos, bet tada yra be galo svarbu žmonės iš aplinkos, nes jie padeda tą įtampą truputį sumažinti. Tiesiog savo pasirodymu, pagalba, pabuvimu. Ir žinoma, nuo diagnozės paskelbimo lydi nuolatinė baimė ir nežinomybė. Jinai nebūtinai yra labai, nuolatinė, tai jinai vis pasirodant, ar ne? O kas bus toliau? O su kuo susidursiu? Kas man gali pablogėti? Ar ne? Kaip aš įsispręsiu situaciją, jeigu kažkas tai, jeigu sunkiai pradėsiu ryti? Kas bus toliau? Pats pacientas galvoja, bet ir artimieji galvoja, ar ne? Artimųjų galvose gali irgi suktis dažnai, kaip šiandien naktis praeis. Ar man reikės keltis 3 kartus? Ar aš gerai išsimiegosiu? Ir nuo to priklausys, kaip kita diena praeis, ar ne? Ir tai yra nuolatinė nežinomybė, nuolatinė baimė. Kaip atrodys ta diena, kai mirsiu? Kaip atrodys ta diena, kai mirs mano artimasis? Juk baisu, ar ne? Baisu apie tai galvoti, kai tu esi tas žmogus, kuris atsakingas esi šalia savo artimojo. Ir žinoma, susirgus šeimoje vienam iš šeimos narių mažėja po truputį, ar ne po truputį, būna visaip, mažėja savarankiškumas. Ar ne? To žmogaus, kuris serga, tai pavadinta čia paciento savarankiškumas, mažėja paciento savarankiškumas, tai gali būti, pavyzdžiui, kaip ir minėjau, ar ne? Dar vakar galėjau nueiti iki tualeto pats, šiandien jau nebegaliu. Dar vakar galėjau valgyti pats, šiandien jau nebegaliu. Dar vakar galėjau įsijungti televizorių pats, paskaityti knygą pats, šiandien jau nebegaliu. Dar vakar kvėpavau pats, šiandien jau nebegaliu. Mažėjant paciento savarankiškumui, didėja artimųjų atsakomybė. Tai vadinasi, jeigu pacientas nebegali pats pavalgyti, artimieji turės 3 kart dienoj pagalvoti apie tai, kad turi pamaitinti savo artimą žmogų. Ar ne? Tada, mažėjant ir savarankiškumui, dažnai pacientai jaučiasi vis labiau ir labiau našta kitiem, nes patys nebegali, jais turi pasirūpinti. Dažnai gali kilti jausmas, kad manęs niekas nesupranta, ypatingai tais atvejais, jeigu artimieji sako, tu dar gali pats, tu dar padaryk, ar ne, tu, pasportuok, kažką padaryk, kažką padaryk pats. O iš tikrųjų, galbūt pacientas taip neturi tos energijos, neturi motyvacijos, ten vyksta daug kitokių procesų ir tada gali tiesiog jausis visiškai nesuprastas savo artimųjų. Tuo pačiu ir artimieji gali jausis nesuprasti. Ir artimieji, žinoma, dažnai nori gelbėti, nes
jų atsakomybė yra žmogus, kuris serga. Tai vadinasi, aš turiu kažką padaryti, kad būtų geriau. Vadinasi, aš turiu išspręsti visas problemas ir aš, pastatyti ant kojų turiu, ar ne, išgelbėti, išgydyti. Tai vat ta gelbėjimo pozicija yra labai natūrali, labai suprantama ir vėlgi čia kaip ir su neigimu ganėtinai susijusi, nes jeigu aš gelbšiu ir noriu išgelbėti, vadinasi, ne visai priimu, kad nelabai yra ką gelbėti, ar ne? Labiau yra būti šalia, bet tas gelbėjimo momentas yra stiprus ir tikrai labai dažnai matau, tai aš pati tame buvau 8 metus. 8 metus norėjau mamą gelbėti, kol galiausiai supratau, kad viskas, reikia būti, reikia mėgautis kiekvienu momentu kartu, reikia džiaugtis, kad dabar galiu būti šalia jos, kad dar galiu suprasti, ką jinai man sako. Ir biškį liūdna, žinokit, kad tas gelbėjimo procesas toks buvo ilgas, bet matytis buvo reikalingas. Atrodo, kad jeigu nebūčiau taip ilgai gelbėjus, gal būčiau daugiau pasimėgavus momentai su ją, laiku su ją. Tai va. Ir žinoma, šalia eina bejėgiškumas artimiesiems, nes matai skausmo iškreiptą veidą ir tu nieko negali padaryti, apart suleisti vaistų ir būti, paglostyti vietą, kuri skauda, bet tai nebūtinai sumažint skausmą. Ir tada tu toks bejėgis jauties, nes atrodo, kad ką aš galiu padaryti ir tada pikta pasidaro, kad čia nieks nevyksta, tu skausmas nedingsta, ar ne? Tai tos bejėgystės yra daug ir artimųjų, ir pačių pacientų, lygiai taip pat jausmuose. Tai va, tai realiai pasikeičia santykis, kai žmogus iš sveiko tampa nesveiku, keičiasi santykis. Iš tokio, kur statomas ryšys, į tokį, kur pagrindas yra tiesiog funkcinė priežiūra. Užtikrinti, kad būtų išgerti vaistai, nežinau, pamaitintas, pakeistos sauskelnės, perrengtas, nupraustas, ar ne. Tai va, tai toks didelis pokytis. Kartais slauga būna trumpa. Ką reiškia trumpa? Turbūt tas laikas, kai slauga artima, niekada netrodo labai trumpas, bet kartais jinai užsitęsia, būna tikrai labai ilga, nuo kelių mėnesių, kelių metų, 14 metų. Na, ir ilgalaikiai slaugoj iš tiesų yra tam tikrų grėsmių artimiesiems, apie kurias noriu irgi pakalbėti. Ir tai yra vieta, kur dažnai atsiranda jau hospisas, ar ne, kai mes kalbam apie ilgalaikę slaugą. Tai slaugant ilgai savo artimą didėja perdegimo rizika. Kodėl? Todėl, nes ilgą laiką aš atsikėlęs ryte galvoju, nieko man reikia, o ko reikia žmogui, kuris slaugau, ar ne? Gyvenimas ilgą laiką, diena iš dienos sukasi apie rūpestį kitu ir savo truputį pribėgti prie savęs ten pavalgyti į dušą, ar ne? Bet visas dėmesys daugiausiai yra visgi nukreiptas į artimąjį. Ten daug atsakomybės, daug rūpesčio, daug nežinomybės, kaip minėjau, nuolat besikeičianti situacija, nebūtinai nuolat, bet vėlgi, ta situacija yra prastėjanti. Kuo labiau prastėja sveikata, tuo daugiau atsakomybės turi artimasis. Ir žodžiu, ir jis sukasi tam rate, išgyvena gedėjimą, ne, išgyvena nerimą, baimę. Aš čia dabar taip tamsiai kalbu ir iš tikrųjų galvoju, kad nėra viskas taip tamsu iš tikrųjų, bet tiesiog tai yra tikrai labai sudėtinga ir mano žinutė norisi perteikti, kad yra sudėtinga būti užsisukus tam slaugos rate visai šeimai. Ir pacientui, ir artimiesiems. Tai va, tada pasireiškia ir nuovargis, pyktis, emocinis atitolimas, gali būti tokia apatija, lyg tai man nebesvarbu, kas bus ir kaip bus, funkcionuoju iš automato. Atsikeliu, tavo vaistus,
pamaitinu, einu dar prigult. Ir tada pasidaro per sunku vieniems. Ir kai pasidaro per sunku vieniems, tada yra labai svarbu kreiptis pagalbos. Ir va šitam lūžio momente labai gerai, jeigu atsiranda Kauno hospiso namai. Labai gerai, jeigu atsiranda žmonės apskritai, į kurios galima kreiptis. Labai gerai, jeigu žmonės išdrįsta kreiptis pagalbos, pripažįsta, kad mums per sunku, mes čia visi degam, konfliktuojam, pykstamės. Ar ne? Vėlgi, kaip ir sakiau, ne viskas yra taip juoda ir pilka, tikrai būna akimirkų gražių kasdienybė, kai mes adaptuojamės prie kažkokios situacijos, tada tikrai lengviau yra pamatyti, ar ne, ir šviesos kažkokios ir džiaugsmo, pasidžiaugti. Tai kokie yra galimi pozityvūs aspektai? Čia slauga nėra pozityvu, bet įmanoma rasti tokių aspektų, kaip pavyzdžiui, artumo stiprėjimas. Dažnai žmonės akivaizdoje sunkios ligos pradeda nuoširdžiau dalintis vieni su kitais, kalbėti, kas iš tikrųjų svarbu, pasidalinti kažkokiam baimėm, kažkokiais prisiminimais, padėkoti, atsiranda noras dėkoti. Ir tai yra abipusis toks ryšys. Ir aš labai gerai pamenu momentą, kas man tai buvo turbūt jautriausias momentas mamos slaugimo periode, kai aš jai paskutinį kartą nulakau nagus ir jinai paėmė tai mano abi rankas ir pabučiavo ir sako ačiū. Ir tai buvo taip jautru, aš dabar netgi atrodo, kad norėčiau apsiverkti, nes tai buvo pats jautriausias momentas, turbūt iš slaugos istorijos, kur jinai man padėkojo ir aš jai padėkojau. Ir tai nereikėjo ten daug žodžių, nereikėjo sakyti už ką ir kaip ir kas. Užteko tokio žvilgsnio vienai kitai į akis ir tiesiog meilės, artumo, tyrumo, santykio kažkokio. Tai vat, ilgalaikėje slaugoje gali būti, kad tas ryšys sustiprės, jisai bus kitoks, bet jis gali būti toks, čia ne taip ir pasakysiu, tikresnis, bet nežinau, ar tikresnis, man jisai buvo tikresnis, negu turėjau ryšį su mama prieš tai. Tai buvo naujas santykis, absoliučiai. Tada, kai nebegelbėjau. Tada, kai priėmiau, kas vyksta. Ir prasmės paieška, tai sunkios situacijos iškelia tos klausimus, kodėl man taip, už ką man taip, kam, kaip čia dabar būti. Ir tie klausimai padeda rasti kažkokius atsakymus, ar ne? Ir kiekvienas atsakymas tai yra kažkokia kryptis, dėl ko aš čia esu, dėl ko aš čia gyvenu, dėl ko man taip atsitiko. Tai ta prasmės paieška gali būti tikrai vertinga žmogui, žmogaus patirčiai, žmogaus augimui. Ir grįžtant prie Kauno hospiso namų, tai vat, kai mes to lūžio momentu atsirandame pas šeimą namuose, svarbiausi tikslai, kurios pradžioje privaloma kažkaip tai suteikti, nežinau, tai yra suteikti erdvės pirmiausia artimiesiems, kurie, nežinau, N laiko, N dienų, N mėnesių rūpinosi ir dabar ateina hospis ir biškį atsikvėpkit, biškį šiek tiek atsitraukit. Ir ne taip paprasta, nes ne taip paprasta artimiesiems atsitraukti, nes atrodo, kad tu geriausiai žinai, ko čia reikia, kaip čia ką, nežinau, kaip paguldyti, kaip padėti pagalvę. Bet iš tikrųjų, man atrodo, kad hospisas mano šeimą išmokė priimti pagalbą. Priimti pagalbą ir leisti savo truputį atsitraukti. Ir ta erdvė yra ten, kur kuriasi ryšys. Ta erdvė, kurią suteikia hospisas, yra vieta, kur kuriasi ryšys šeimoje, kitoks ryšys. Ir žinoma, pasirūpinti pacientų. Tikslas – pasirūpinti pacientų. Tai bendrai paėmus, pasirūpinti pacientų ir artimaisiais. Artimiesiems suteikti truputį erdvės, atsitraukti
pacientui suteikti tai, ko jam reikia. Ir turbūt svarbiausia šita žinutė, kad tokiais atvejais iš tikrųjų svarbu negelbėti, netaisyti situaciją, o tiesiog būti. Ir čia tokias gairias, iš karto atsiprašau už šitą klaidą, čia ChatGPT padarė šitą klaidą, kurias nenorėjau ištaisyti, bet čia parengiau tiesiog tokias patarimus, kaip galima būti, ar ne? Man atrodo, kad žinoti, kaip būti prie žmonių, kurie serga nepagydoma liga, prie žmonių, kurie slaugo savo artimuosius, svarbu kiekvienam. Liūdnos naujienos, bet mes esam tokia senstanti visuomenė ir man atrodo, kad kiekvienas pilietis, kiekvienas žmogus turėtų gebėti būti šalia savo artimų, šalia savo kaimynų, šalia draugų, giminių, ar ne? Nes tas buvimas yra tiesiog neįkainojamas. Ir kaip būti, tai yra labai baisu, pradžioj tai yra labai baisu, nes neaišku, ką sakyti, ką daryti, ko klausti, ko neklausti, ką pasakoti, ko nepasakoti, ar ne. Ir kai mes kalbam apie žmonės, kurie slaugo savo artimuosius, tai čia yra labai svarbu tiesiog leisti artimiesiems jausti, leisti būti taip, kaip būnasi, ar ne? Jeigu jie pikti, nežinau, pyksta ant savo to artimojo, kuris serga, tiesiog leisti tam būti, nebijoti, netaisyti, nesakyti, kad, bet jisai, pavyzdžiui, ten serga ir panašiai. Mes galim pykti. Pyktis yra absoliučiai normali reakcija. Tai vienas iš svarbiausių dalykų, tiek su pacientu realiai, tiek su artimaisiais būnant, tiesiog būti, palaikyti. Pasakyti, kad aš matau, kad tau sunku. Matau, kad tau neramu, matau, kad tau baisu ir aš tiesiog esu čia. Jeigu tau manęs prireiks, tiesiog kreipkis, ar ne? Kai kalbam apie pacientą, ar ne, kartais neaišku yra, ką ten sakyti. Nueiti, aplankyti, gali būti, ar ne, sergantį žmogų, gali būti tai baisu, nes nežinau, ką jam pasakyti, jam juk taip yra blogai, o kartais nebūtina nieko sakyti. Galim tiesiog būti šalia, palaikyti ranką, daryti arbatos, pažiūrėti kartu televizorių, tiesiog būti šalia, kad tas žmogus nesijaustų vienas. Ir labai svarbu, kalbant su sergančiai žmonėm, ar ne, kad išlaikyti jų orumą ir pasirinkimą. Čia yra be galo svarbu, nes kartais būna, aš mačiau čia ir savo aplinkoje ir matau kasdienybėje, kad atsigerk, pavalgyk, tada padaryk, kažką padaryk, ne? Toksai, per rūpestį čia eina, aišku, ir per nerimą, bet, labai svarbu nedaryti to, kad tau atrodo, kad jam reikia, o paklausti, ar tu nori atsigerti, ar tu nori vandens, ar ne? Nepriimti sprendimų už žmogų, nes jisai dar gali priimti sprendimą, kada jam atsigerti vandens, pavyzdžiui, ne? Arba kada jam įsijungti televizorių. Tai va, paklausti, leisti pačiam pasirinkti, kiek įmanoma išsaugoti tą autonomijos jausmą, nes tai yra be galo svarbu, kai nebegalėjau ten funkcionuoti galbūt taip, kaip funkcionuodavai seniau. Tai va, turbūt pasakiau plius minus viską, ką norėjau. Nežinau, čia. Ir dabar klausimai. Taip. Duoti pagal mikrofoną? Taip. Vai. Ačiū tau, Jurgita, už tokį labai jautrų, bet tuo pačiu ir labai tikrą šitą pranešimą. Labai girdėjusi tavo matymas, tavo įžvalgos, tavo požiūris. Ir tikrai labai džiaugiasi širdis klausyti tavęs. Aš turiu tokį vieną klausimą, kurį labai dažnai klausia mūsų savanoriai. Mes žinome apie tas fazes visas, kurias turime pereiti, bet kai matome atėję į pacientų namus, kaip tam savanoriui
padėti tam pacientui pereiti tas fazes. Matome, kad vykstame, žinome, kas tai yra, suprantame, kaip padėti, kad galėtumėm saugiai pereiti iš vieno ir kitą. Ir vat, tu pati daliniesi, aš suprantu, kad prievartomis nebendirs. Taip. Gal yra kažkokių žodžių ar kažkokios tai, kažkoks palydėjimas, kaip tą padaryti? Tai ačiū už klausimą, labai vertingas klausimas. Ir iš tikrųjų yra pats paprasčiausias būdas yra parodyti, kad matom, kur tu esi. Tai pavyzdžiui, jeigu pacientas yra pyktyje, ar ne, sakyti, atrodo, kad pykstat, įvardinti, kad matom, kad mes, jeigu matom, ar ne, kad žmogus yra fazėje, tai, fazėje, etape kažkokiam, ar ne, pykčio etape, depresijos etape, viskas gerai, jis turi tam būti. Ką mes galim padaryti? Validuoti jo patirtį. Sakyti, matau, kad tu pyksti. Aha, kas dar pikta? Kad išeitų tas pyktis. Ne? Matau, kad jums svarbu įveikti šitą ligą. Ne, mes jau kalbam apie, čia neigimas turbūt, ar ne, bet Jo, tai turbūt irgi kalbėti, kad matau, kad jums labai svarbu įveikti, ar ne, tiesiog pastebėti ir taip atspindėti, tai mes yra toksai įrankis psichologų atspindėjimas, ar ne? Ir ne tik psichologų, čia gali tikrai bet kas atspindėti. Tai tiesiog validuoti, kad žmogui leisti pajusti, kad kažkas mane mato ir aš galiu taip jaustis. Ir kai baigsis tas jausmas, greičiausia pereis į kitą etapą, ar ne? Tai va, bet mes to kažkaip palydėti, tai būti tame, kame yra žmogus. Aš taip suprantu. Ačiū už klausimą. Dar klausimą? Turbūt viskas, ar ne? Ačiū. Wow. Aha. Galima išjungti.